Labas, sveiki sugrįžę mano kanalą. Tai šiandien kalbėsim, jau man atrodo dabar yra 4. dalis, būtent apie Amber ir Johnny teismą. Tai šiandien būtent kalbėsim apie iš Amber pusės parodymus, kuriuos davė būtent jos tiek sesė, tiek jos makiažo specialistė ir tiek jos taip pat keli draugai. Tai pradėkime visą video nuo pat pradžių. Praeitam video kalbėjom apie būtent, kai buvo cross-examination pačios Amber ir sakau, tas video kai buvo užduodami visokie klausimai, buvo pati įdomiausia vieta ir dabar, kai atėjo laikas žiūrėti ir kai buvo pristatyti būtent tolimesni pačios Amber liudininkai, čianais jau apėmė mane toks ir nuobodulys ir man sunkiai sekėsi jau viskas sekti, nes jie taip po lėto kalbėjo, taip ramiai ir taip tiesiog buvo žiauriai nuobodu man stebėti, net kai kurias vietas šiek tiek prasukdavo, po to žiūrėdavo per naujo, bandydavo, vienu žodžiu tai. Pradėkim nuo pat pradžių, tai būtent po to cross-examination pirma liudininkė buvo jos pati geriausia kaip ir draugė, kurios vardas buvo Raquel. Tai jinai nebuvo pačioj salėje, visas vaizdo įrašas buvo įrašytas, man atrodo, tiksliai datos dabar neatsimenu, bet kad buvo viskas įrašyta ir tiesiog jos advokatai, pačios Amber advokatai klausė jos klausimų ir jinai atsakinėja ir teismo salė buvo tiesiog rodomas vaizdo įrašas. Tai būtent per jos šitą parodymus duotus buvo žiauriai nuobodu, nes jinai kalbėjo labai lėtai. Jinai atrodė, kad jinai lyg kaip ir susinervinus, kad nenori kalbėti, atsakyti į klausimus, nes jinai visur dairosi, jinai vis taip daro. Ir jinai tada tai muistosi, tai savo plaukus susiriša, tai plaukus pasileidžia. Tiesiog labai keistai elgėsi, taip pat vienu momentu jinai ir kaip ir susigraudino, ypač tada, kai buvo pradėdama kalbėti apie pačios Amber tariamus sužeidimus nuo pačio Johnio. Tai vėl buvo pristatytos visos tos nuotraukos su Amber galimai sužeidimais ant jos veido ir buvo paprašyta, kad jinai apibūdintų šitos sužeidimus ir teigia jinai pati, kad jinai matė, kad jinai nematė, kai buvo būtent Amber sužeista, bet kad jinai matė ant jos veido tiek tas kraujosrūvas, tiek mėlynės, tiek jos tą lūpą praskeltą. What injuries, if any, do you observe on Miss Heard in this picture? Her right eye has a mark and a bruise. Her nose is swollen. There's bruising on her left eye as well. There's a picture of Amber's face with bruising and a mark on her right eye, swelling on her nose, bruising on the left eye. Is that the night in December 2015 that you've been testifying about for the last few minutes? Yeah. Does the picture truly and accurately reflect what you observed on Miss Heard in that night in December 2015? Partially. When you said partially, what do you mean by that? You can't see the rest of the injuries. What is this document, Ms. Pennington? It's a photo of Amber's face with 2 black eyes and swollen bottom lip. Jinai visus šitus matė, nes kadangi ta pati Raquel, jinai gyveno tam pačiam penthouse. Tiksliai nežinau, kuriam būtent tam numerį penthauso gyveno, bet kad ten pat jinai gyveno. Dėl to jos kiekvieną dieną matydavo vieną kitą ir jinai teigia, kad net pati Raquel padarė ir kai kurias nuotraukas, ypač man atrodo, kur buvo paveikslai numesti, kad jinai tas nuotraukas padarė, nes teigia, kad Johnny tiesiog numetė tuos paveikslus per barnio metu. Taip pat jinai pasakė, man atrodo, jinai pasakė, ar kita drauginė, man atrodo, jinai pasakė, kad kai jie bardavosi kartu, kad tiek Johnio prietaisai būdavo sutrankomi, tiek pačios Amber prietaisai būdavo sutrankomi ir kad jie turėjo nuolat turėti tai naujus telefonus, tai naujus iPadus ar planšetės, kompiuterius, nes barnio metu elektronika tiesiog skrisdavo į žemę ir tiesiog visą laiką būdavo sugadinami kažkokie elektroniniai įrankiai, tiek vienos pusės, tiek kitos pusės. Ir taip pat pasakė, ką ir Amber sakydavo, kad kai Johnny būdavo blaivus, jis vis laik būdavo labai normalus, draugiškas, ypač ramus, padėt norėtų tau, kad jisai leido visiems Amber draugam gyventi tuose penthouse nemokamai, nereikėjo jokios nuomos mokėti nieko, galėjo naudoti tik maistą, viską, elektrą, kiek norėjo ir Johnny už viską mokėjo, kad jam nebuvo tai svarbu.
Ir teigiama, kad jo, jis buvo kaip ir normalus, bet kai jisai pavartodavo daug narkotikų ar išgerdavo, kad jisai pasidarydavo agresyvus. Ir kadangi jinai yra Amber pati liudininkė, tai jinai žinoma padės pačiai Amber pusės ir viską blogus sakys apie patį Johnny. Kas buvo ir su Johnny pačiais šitais liudininkais, kad jie vis laik sakydavo viską blogo apie pačią Amber. What's your knowledge about Mr. Depp's tendency to break things made of glass? My knowledge is that I saw him do it once, and that I saw the aftermath of him breaking glass many times. And on that evening in December 2015, did you see that we've been discussing? Did you see broken glass around the residence? Buvo teigiama, bent jau aš mačiau atsiliepimus, kad teigiama, kad vienu atveju jinai lyg kad kažką skaitė, kai jos buvo paklausimi tam tikri klausimai, nes jinai nežiūrėjo visiškai kamerą, tiesiog buvo nuleidus akis ir kokį, nežinau, minutę, 2 minutės tiesiog žiūrėjo į tą tikrą tašką ir atrodė lyg kad jinai kažką skaito. Nežinau, ar tiesiog čia atsitiktinumas, ar iš tikrųjų jinai kažką skaitė, bet žmonės greitai tai pastebėjo. Kitas liudininkas buvo pripažintas Joshua, tai čia jau vaikinas, kitas jos draugas, kuris taip pat gyveno tuose penthouse, jis buvo vienas iš jos draugių vaikinas tuometinės, ar vyras, man atrodo, bet dabar jau jie yra įsiskyrę su to mergina. Ir jis taip pat lygiai tą patį sakė, beveik lygiai tokie patys žodžiai jų visų liudininkų buvo, kad iš pradžių Johnny buvo geras ir kad jie gerai sutarė, bet laikui bėgant situacija blogėjo ir blogėjo ir blogėjo. Ir taip pat jisai dar papasakojo kelis skirtingus tokius kaip ir pasakymus apie pačią Amber, kur jai tikrai šitas nepadeda, kai advokatai paklausė jo, ar Amber išdavinėjo patį Johnny. Ir jis atsakė jo, kad jisai pasakė, kad jau kaip jau minėjau su Elonu Musku, su ta Kara, šitą aktorė ir kartu manekenė, ir taip pat su kitais žmonėmis, nenorėjau vardinti jų vardų, bet jisai teigia, kai advokatas pradėjo sakyti, vėlai vakare, kiek būdavo žmonių, kad ateina į tą būtent penthouse, ir tada advokatas teigia 10, jis sako daugiau, 20, pats Joshua sako daugiau, tada 30, 40, pats Joshua sako daugiau, jisai yra savo akim matęs, kad ateina skirtingų žmonių į būtent tą penthouse, būtent kad Amber juos pasikviečia. Did you ever notice anyone visiting Amber Heard at night while Mr. Depp was away? During the time that I was living there? Yes. Yes. On how many occasions? I wouldn't even be able to estimate. Was it more than 10? Yes. Was it more than 20? Yes. Was it more than 30? Yes. Was it more than 50? Again, I can't really speculate. I was there for quite some time. Ir kai jis jau pasakė, virš 50 žmonių skirtingais atvejais buvo atėję, jisai sako, aš nežinau, ar 50, bet kad buvo labai daug skirtingų atvejų, kai pati Amber pasikviesdavo skirtingų žmonės, ką jie darydavo, jisai nežino, bet kad jie ateidavo vėlai vakare, kai Johnny dažniausiai nebūdavo. Manau, šita vieta tikrai nepadėjo ir nežinau, ar jis turėjo omeny, kad jinai pasikviesdavo tos žmonės draugiškai pabūt, ar jis turėjo omeny, kad čia jos kaip ir meilužiai buvo, ar kas, nežinau. Bet taip pat jisai teigė, kad smurto jis nelabai kaip ir matė, nes jisai nelabai norėjo gilintis, bet kad jie bardavosi, tai jis yra girdėjęs ne vieną ar ne 2 kartus. Ir kad kai jie bardavosi labai šlykščiais žodžiais, sakydavo vienas ant kito, visaip keiksmažodžiais, ir taip pat, kad elektronika irgi būdavo sugadinama. Jis taip pat užsiminė vienu atveju, kad sako, Johnny vieną kartą buvo ir pats mane kaip ir pusiau užpuolęs, kad jisai sako, man lyg tai spjovė į veidą ir kad užsipuolė mane ir sakė, kad tu neždinkis iš tų mano namų. Raquel had her first jewelry show the next day, and the plan was for her and her friend Liz, who would come over to help her specifically get set up for this. Amber was around, they were going to sit in PH5 and do yoga and paint and make necklaces and things like that, and I was sort of in and out most of the day, hanging out with them. And pretty rapidly thereafter, I don't think it was more than like 10 or 15 minutes before I heard a door open in the hallway, and then a couple seconds later I heard a really, really loud slam, which I later learned was a wine bottle being smashed into our door, PH1.
And then I heard keys jingling and Johnny shouting at one of his security to open this. Is it right if I swear? I mean, I'm telling you here. That's okay. Yeah, you should say the words exactly as they were said. As I remember, he said, "Open this fucking door, get me in here." And he came in, caught eyes with me right away, and beeline for me, screaming, cursing, spitting in my face. I walked calmly to leave, realized that I'd forgotten my keys and the dog, so I turned around and walked back to go get both. He stayed and followed with me, walking, pacing, screaming, cursing, spitting in my face, and I left calmly. At that point, Liz was still in the apartment, and the last look I saw of her is that she bolted around the corner and went upstairs to hide from him. Had Mr. Depp ever done this to you before? No. Did he? How close was he to you when he was when he entered your apartment and was screaming at you? Close enough for it to be aggressive. It wasn't like actively spitting in my face. It was just the nature of how close he was and the way in which he was acting. Ir kad tu įsikraustyk, ir kad jis teigė po to būtent ginčo aš ir įsikrausčiau. Ir jis irgi teigė lygiai tą patį, kad kiti liudininkai, kad kai jisai daug vartodavo, jis tapdavo visiškai kitas Johnny ir tapdavo labai agresyvus. You said that Amber, when you saw them, that Amber and Rocky, I think you said Amber seemed catatonic. Yeah, she was just a ghost. How did Rocky seem? From what I remember, sort of like when somebody's coming down from an adrenaline rush, she was just sort of like, she didn't really know what to do. Couldn't sit still, just sort of standing there and shaking. So after you had gone to try to find Johnny, he'd already left. What happened next? I went right back to the girls to make sure that they were okay after my own little selfish outburst. And they were at that point still in your apartment? They were still in my apartment. I came in. Amber had started to come out of it a little bit. Raquel had started to calm down a little bit. I started to get a little bit of information as to what happened. The thing I remember most distinctly was that Amber had Johnny's cell phone in her hand, so I took it from her. And when did you first learn about the police? We were in PH1. I believe at that point when I came back upstairs, Amber was already on the phone with her attorney. We went back to go take pictures of all the damage, took pictures of the wine stain in the hole. Both of these photos are taken from PH5, where Amber's closet was located. Or what Amber used as her closet, I should say. Next page, same thing, Amber's closet. Same thing. Next page, at least the top one. The top one, same. Bottom photo on that page. Tai jis beje irgi taip pat neteisme buvo, bet vaizdo įrašas buvo įrašytas iš daug anksčiau ir buvo tiesiog paleistas teismo salėje. Kita liudininkė buvo pačios Amber sesė. Kartą jinai buvo pati teisme ir jinai tiesiai liudijo, kai jos advokatai pačios Amber klausinėjo, jinai taip pat pristatė viską lygiai tą patį. Jie atrodo, kad jie visus susitarė arba pas visus yra tiesa, nes jinai irgi sakė, kad iš pradžių jisai buvo kaip ir normalus Johnny ir kad jinai jį vadino broliu ir kitus jam gražius žodžius sakydavo, jis Johnny vadindavo ją sis. Now, describe your relationship with Mr. Depp in the early stages. We got along really well at first. He was sober at the time. And Johnny, when he's sober, is very bright and beautiful and lovely and kind and generous, and he was very easy to get to know, and frankly, we all fell in love with him at first. Now, describe your observations of Amber and Mr. Depp's relationship in the early stages. Again, at first, that was wonderful. They were incredibly in love. I actually, to this day, have never seen my sister fall so madly for somebody. And things were wonderful. They seemed to really understand each other and get along well. And if he was using or if he was drinking, there was almost always a fight. There was always an argument. There was always a period where they weren't getting along. And it seemed to oscillate pretty quickly. He would be sober for a little bit and then almost just as quickly fall off the wagon and start to use or drink, and there would be some big blowout, and it seemed to go back and forth pretty frequently. There was never an extended period of time where it was one or the other. What, if any, changes did you observe in Amber over the period of her relationship with Johnny? At first, Amber was
Amber. She was loud, fun, funny. She laughed a lot. She was just this happy, bright, fun-loving thing, always surrounded by friends. And then it was a progression that took over such a long period of time, and it was so slow. In hindsight, it was like watching a slow-motion gunshot. She suddenly stopped sleeping as much. She wasn't as funny. She wasn't as loud. She wasn't as gregarious as she used to be. Cut to the end of their relationship, she was so physically unwell. She maybe weighed 100 pounds soaking wet. She was emaciated. She wasn't sleeping. She had developed a heart condition, and her eyes were sunken in. She just looked like two different. What, if any, observations did you make about Mr. Depp's treatment of Amber relating to clothing? At first, it would be like light jokes, or, she left the house wearing something like, oh, you're going to wear that, or just some joke. It was very subtle, And then over time, again, just like the progression of their relationship, it just intensified. Then suddenly it's, they have the same stylist. He and I forgot her name, but suddenly they have the same stylist, and he had been essentially controlling what she wore to events and things like that. So she went from being able to wear whatever the hell she wanted, and then suddenly she's wearing anything that his stylist wanted her to wear. Ir kad jie labai gerai sutarė, kad jinai irgi gyveno tam penthouse, tam pačiam, nemokamai irgi taip pat. Ir kad jinai pati teigė, kad su Johnny vartojo daugybę kartų narkotinės medžiagas. Jinai netgi vienu momentu pasakė, kad jinai retai kada būdavo pati blaivi, kad jinai vis laik būdavo apsvaigus, kaip ir pats Johnny, vis laik būdavo ją apsvaigę. Ir kad kartais irgi jinai teigia, kad jisai per daug suvartodavo, ypač kai alkoholis būtų su narkotikais sumaišomas, kad tada jisai pasidarydavo agresyvus, šnekėdavo keistus dalykus ir vis laiką sakydavo, kad Amber jį apgaudinėjo su kitais vyrais. Jinai taip pat pradėjo sakyti, kad Johnny nenorėjo, kad Amber pati dirbtų ar vaidintų kažkokiose rolėse, nes jisai išvien kartojo, kad aš galiu ją pasirūpinti, aš duosiu jai pinigų, jai nereikia dirbti, jai nereikia vaidinti, ir kad jis buvo pavydus labai, kad po kiek laiko jisai pradėjo, kaip ir jie turėjo tą pačią stilistę, kad jinai teigė, kad pats Johnny kaip ir šiek tiek pradėjo reguliuoti, kuo jinai rengtųsi į raudonus tuos susitikimus ant to raudonų kilimo ar į interviu skirtingus, kad tas specialistai nuspręsdavo, ką būtent Amber dėvės. Ir kaip jai gražiau atrodyti, kaip galbūt neapsinuogint labai, nors aš galvoju, kiek aš mačiau jos tų pasirodymų ant raudonų to kilimo, jinai dažnai būna su suknelė ir nebūna taip, kad jinai būna visa užsidengus visur, kaip pati sesijos bandė pripažinti. Jinai dažnai būna, kad jos, kaip sakiau, nugara nuoga ar priekis čionais labai daug atidengtas. Ir nežinau, galbūt tas specialistai buvo dėl to, kad Johnny turėjo pats savo specialistą ir jis norėjo, kad ir jo žmona turėtų specialistą, ir žinot, kad papratsai iš vienios užfiksuoja, tai galbūt Johnny norėjo, kad jinai būtų apsirengus, nežinau, gerais rūbais, ar suderintais rūbais, ar kažkokiais dizainerių rūbais, o ne paprastais rūbais. Nežinau, bet jinai teigė, Amber pati sesė, kad viskas tik buvo dėl to, kad jis buvo žiauriai pavydus, kad tas specialistai buvo jai pasamdyta. Or wanted him to wear, and her style over time just got more and more conservative. What, if any, observations did you make about Mr. Depp with respect to Amber's work? That too was one thing. At first, he was saying he was protective over the kinds of jobs she was taking. Oh, that's not going to be good for her career, that's not going to be good for this, not going to be good for that. And then suddenly he has a problem with her taking any sort of job or any sort of audition. And then it became every time that she even thought about taking a meeting, it was another fight. He would often say things like, I don't even understand why she needs to work. I'll take care of her. I'll take care of you. I'll take care of everyone else. She doesn't need to work at all. It was one of those things that he was, at the end, vehemently against her working at all. Every time they fought or had an argument, a device was going to get smashed. She lost a phone, a tablet, a computer. You could almost guarantee that something would get destroyed when they fought.
very often fights were at least in part surrounded by text messages or something that he would find on her phones or, whatever. And at some point, she wasn't even allowed to have passwords on her phone. Or if she did have a password, it was something really simple that he memorized. But there was zero expectation of privacy for her in terms of what was on her device or accessibility of her devices. How many times did you observe Mr. Depp drunk? Countless. Too many times for me to quantify. How many times did you observe Mr. Depp high on drugs? Again, it would be really hard to put a number to that. It was a lot. Kitas buvo įvykis, kurį papasakojo jos būtent sesė, nes jinai teigia, taip, aš gyvenau tuose namuose kartu su jais, bet aš daugybę laiko net nemačiau jokių kaip ir sužeidimų ant jos veido. Sako, taip, aš mačiau, kad, pavyzdžiui, jos buvo apibrūzinta ranka ar šiek tiek ant veido, bet sako, aš negalvau, kad tai Johnny jai kažką daro, nes jinai man niekada nesakydavo, kad tai Johnny. Ir sako, aš tik laikui bėgant supratau ir pradėjau jau jos kaip ir paklaus, kad iš kur atsiranda pas tos mėlynės, ir tada jau jinai man pasakė, nes sako, aš niekada nebuvo mačius akivaizdžiai, kai Johnny's ją puola, kad jie su žodžiais šaukdo vienas ant kito taip, bet fiziškai jinai teigia, nėra jinai taip mačius. Ir jinai tik papasakojo vieną incidentą su laiptais, man atrodo, aš jau minėjau kažkuriam video, kad Johnny buvo labai apsvaigęs. Pati Amber buvo, jo sesė, taip pat buvo, neatsimenu, man atrodo, pačio Johnny asistentė ir buvo Johnny apsauginis taip pat tuose būtent namuose. Ir tenai jie teigia, kad yra virtuvė ir tada pakilė šiek tiek laiptais ir tada iš to kaip ir antro aukšto gali matyti iš viršaus virtuvę ir kad jie susibarė Amber su Johnny ir kad Amber užlipo tais laiptais. Jo sesė paskui ją užlipo ir tada Johnny pradėjo irgi užlipti piktas, jisai teikis iššaukė. Ir bent jau jos pačios sesės buvo parodymai tokie, kad Johnny trenkė man į nugarą, bet labai nestipriai, kad jinai net nelabai sureikšmino, kad taip pat Johnny metė Red Bullį, man atrodo, skardinį tą padėjėją savo, bet jinai irgi nelabai sureikšmino. Ir tada būtent, kaip sako, Johnny trenkė man į nugarą, užlipė šalia manęs, nes jinai teigia, kad aš stojau per vidurį, kad aš buvau, čia iš mano nugaros buvo Johnny, o iš priekį buvo mano sesė Amber. Ir kad aš bandžiau kaip ir skirti jų tą barnį visą, ir kad sako, jis man trenkė. Ir tada Amber pasiutus trenkė jam tiesiai į veidą ir kad tada Johnny stvėrė ją už plaukų ir iš vien jinai įrodė va taip va. Sako, iš vien pradėjau ją trankyti, kol atbėgo apsauginis ir skyrė, kad jisai apsauginis pasėmė Amber, o aš, kad apsauginis pasėmė Johnny, o aš pasėmiau pačią Amber su savim. Thank you. Please continue. They're saying horrible things to one another. Fuck you. He's calling her a fucking whore, fucking cunt, used up trash bag, whatever. They were saying horrible things to one another. She was calling him old and fat. It was a fight. They were saying really nasty things to one another. I leave them in the kitchen to go up the stairs. I was trying to calm Amber down, hopefully get her back into my apartment. And Debbie had come up with me. And Debbie, who's Debbie? Debbie was his nurse at the time. Debbie Lloyd? Yes, I believe that was her name. Okay. So we're with Amber on the mezzanine level. I'm sorry, just so we know who where is. Is it you and Debbie that are with Amber, or is it? Yes, Debbie, Amber, and I are all in the little mezzanine area. And as I mentioned, the mezzanine overlooks the kitchen and the living room. So Johnny then hurls a Red Bull can and it hits Debbie in the back. She didn't even react. She didn't really seem to notice. But I'm standing up there talking, or I'm standing up there, I'm at the top of the stairs with my back to the stairs. And that's when Johnny runs up the stairs. And again, I'm facing Amber. He comes up behind me, strikes me in the back, kind of just somewhere over here. He strikes me in the back. I hear Amber shout, "Don't hit my fucking sister." She smacks him, lands one. And then he grabs, at that point, that's when Travis runs up the stairs after Amber landed one. But by that time, Johnny had already grabbed Amber by the hair with one hand and was whacking her repeatedly in the face with the other as I was standing there. Travis pulls them apart. I get Amber into mine. I close the doors behind me and lock them.
I then hear Johnny's voice shouting. Never mind, withdraw. Okay, sorry. I hear Johnny's voice shouting, I fucking hate you. I hate you both. You fucking cunts. You fucking whores. And I hear crashing. I hear crashing and banging and smashing, and he starts screaming like an animal. And I then just moved Amber into the next room, and I just kept her there all night. The next day, I go, and I see her closet has been completely destroyed. Racks were overturned. Yeah, one of the clothing racks had been like tossed down the stairs. There was art off the wall. And down in the kitchen, there was broken glass. Like, the place was destroyed. Bet mes jau girdėjom šitą visą istoriją iš kitų liudininkų, iš pačio Johnio apsauginio ir iš pačios asistentės. Jie abudu teigė, kad visas šitas incidentas įvyko visiškai kitaip, nes jie teigė iš savo praeitų parodymų, kad taip buvo tas argumentas, bet teigė, kad pati Amber trenkė Johnny pati pirma ir kad Johnny nepuolė pačios Amber atgal, jie tiesiog šaukė vienas ant kito, ta sesė tai buvo per vidurį ir kadangi jinai bandė juos išskirti, kad jie abudu teigė, kad pati Amber vos nenustūmė savo sesės nuo laiptų dėl to, kad norėjo juos išskirti. Tai nežinau, kuri pusė čionais yra teisinga, bet būtent šita sesė pasakoja, kad pats Johnny buvo tas, kuris užpuolė jo sesę. After the staircase incident, what, if anything, did Mr. Depp ask you to sign? There was an NDA on my kitchen table. Can you tell the jury what an NDA is? It's a non-disclosure agreement. It's basically, my understanding is it's a contract to keep things private, to keep your mouth shut, essentially. All right. And you were given one or asked to sign one? I was asked to sign one. I don't believe I signed it. Kad sako, Johnny paprašė manęs pasirašyti šitą sutartį, tai čia yra tai, kad kai tu pasirašai šitą sutartį, tu negali nieko pasakot nei spaudai, nei jokiem, nežinau, teismam. Tiesiog nieko negali pasakot, kas vyko tuose namuose. I left sometime after. So you moved out after that? It was after this point that Johnny had accused me of selling stories to the media, which were absolutely untrue, but I moved out after that point. Bet jinai užsiminė apie incidentą, kada buvo pačios Amber gimtadienis ir kad pats Johnny, 30 gimtadienis, kad pats Johnny vėlavo į tą vakarienę, o kai atėjo į tą vakarienę, jis irgi buvo labai apsvaigęs ir kad jie irgi susibarė tiek Johnny, tiek Amber, būtent po tos visos vakarienės. Jinai teigė, kad jinai jau nebuvo ir jinai nematė jų barnio, bet jinai žino, kad jie susibarė ir nes pati Amber teigė, kad per jos tą gimtadienį 30, kad jie labai susibarė ir kad jis taip pat prieš ją naudojo fizinį smurtą. Ant rytdienos jinai pati Amber ir jos sesė ir jos draugai kiti ėjo būtent į Coachellą, tą visą festivalį, ir mes jau žinom, turim tas nuotraukas, tik video iš Coachellos, kad ant jos veido nematyti nei vieno įbrėžimų, nei mėlynės nieko, bet jinai taip pat ir jos sesė jau šį kartą kartuoju, kad sako, jinai buvo vis laik su daug makiažo ir dėl to nesimatė jokių tų mėlynių. It was her 30th birthday, so we wanted to make it really special. We had made this beautiful dinner, you know, and it was great. All of her close friends were there, and everyone was having a really good time. Everyone was having fun. You know, Johnny showed up very, very late, and he was drunk when he showed up. Amber was obviously upset about it, but there came a time in the party where we all went around the table and said our favorite thing about Amber, you know, just funny memories or whatever. When it came to Johnny's turn, he told this story about how they first met when they met for the Rum Diary. So, you know, he had this story about how she came in to his office and she sat on the couch and her perfect ass left a perfect imprint on the couch, and he wouldn't let anyone sit there after she left that day. And it was one of those stories that everyone was kind of embarrassed. Taip pat jinai pati prisipažino, kad taip, mano sesė vartojo būtent Coachellos metu daug
narkotinių medžiagų, kad jinai neišbūnės viso to Coachellos renginio, kad ją po to paėmė apsauginis ir parvežė atgal į namus. You talked a little bit about the incident in March 2013, right? Which one? That was the one before you went to the Keith Richards Yes. documentary set? And you were present with Mr. Depp at Orange that day? I was. Didn't you do cocaine with Mr. Depp that afternoon? Yes. And you said Mr. Depp's already intoxicated? He was by the time I got there. And he was fighting with your sister? He wasn't doing much of anything. He was sat at the table. He was telling me about the fight that they had. So he he'd been fighting with your sister that day when you arrived? That was my understanding. And you said she had a puffy face? Yes. And despite all of that, you decided it was a good idea to do cocaine with Mr. Depp at that juncture? I hadn't yet connected the dots. I hadn't yet understood what that meant or what that would do. That was a yes? Yes, you took cocaine with Mr. Depp? I did. Yes, I already said that. You went to Coachella with your sister for her 30th birthday in 2016, right? Yes. And you testified that you were aware, I believe, that she and Mr. Depp had fought the night before? You didn't see any bruises on Ms. Heard at Coachella that year, though, right? Yeah, she was wearing a lot of makeup. You didn't see any marks on her? Not that I can recall. Didn't notice any swelling, right? To the best of my recollection, I don't. Kitas buvo jos liudininkas, tai buvo pačios Amber makiažo merginas, kuri vis laik darydavo Amber makiažą. Ir jos klausinėjo įvairių klausimų, kad, sako, tu darai pačiai Amber makiažą, ar tu matei ant jos veido kažkokias, nežinau, mėlynės ar kažkokius kitus sužeidimus. Ir jinai sakė, kad jinai matė tuos visus sužeidimus, kuriuos Amber pristatė nuotraukose. Jinai papasakojo apie tuos akis, kad buvo mėlynos, apie jos lūpą. Ir jinai taip pat papasakojo, kokį jinai net maskuoklį jai uždėdavo, kokią spalvą maskuoklį uždėdavo, kad nesimatydavo tų visų sužeidimų, kokį lūpdažį parengdavo ir panašiai. Ir jinai tiesiog pritarė pačiai Amber, kad jinai matė tuos sužeidimus būtent. And I want to be really specific. So, based on your best recollection, what injuries did you see on Ms. Heard on December 16th, 2015? Amber had a slight discoloration on both eyes and on the top of the bridge of the nose, and hold on, and I do believe the right eye had a little more of a gash right there. It wasn't that strong, it wasn't that swollen, but it was definitely some blue and yellow discoloration there, mainly on the inner corner and a little more here. And then she had on the right lip, as I said earlier, I'm not sure the exact medical term, but it looked like a split lip or like a gash. She showed us, me and the hairdresser, the hole where the hair was missing on top of the head. You never witnessed Mr. Depp being violent or abusive towards Ms. Heard and causing any injuries? Correct. So let's talk about the makeup that you actually used to conceal these injuries on her face on December 16th. I believe you testified you used a concealer with a peach undertone. Mm-hmm. Did you have training and experience dealing with injuries or covering up bruising on people? Do you have any specific experience or education? Specific experience, I have experience in doing bruises and cover bruises for special effect. Yeah, I mean, throughout my career, I have created bruises, and I also have covered bruises for, you know, with models or real life things, whatever it is. So yeah, I have experience in covering some bruises, yeah, period. So the day, December 16, I did a nude beige. There's another concealer that has a little more peach in there and orange. It's called Honey, from the same family, and I use that instead. And I think I have a wheel that is a bruise wheel that has different colors, and you pick up the color to gently touch up any darkness. Kai buvo taip pat momentas, kai advokatą jos pradėjo klausinėti, sako, bet tu jau nebedirbi pačiai Amber, sako, kodėl tu nustojai dirbti būtent 1 mėnesis po tavo duotų parodymų, nes taip pat visas šitas
jinai nebuvo pačioj salėje, mes žiūrėjom tik tai vaizdo įrašą įrašytą, viskas buvo jau nufilmuota. Kas keista, kad jos daugybė liudininkų, jie nebuvo net salėse niekada, jie buvo tiesiog kažkada nufilmuota ir rodoma netiesiogiai. Jie teigia, kad jie negalės būti teismo salėje, dėl to visas veiksmas vyko būtent per kamerą. Bet mano manimu yra daug lengviau tau kalbėti per kamerą ir galbūt pasižiūrėti į savo kažkokius užrašus ar nuotraukas tam tikras, kad nesusimaišytum savo istorijose, kada ir kuriom dienom Amber matėtų sužeista, negu kad tu būtum pačioj salėje ir aišku negalėtum prisiminti visko atmintinai. O galbūt jie tiesiog tikrai negalėjo atvykti ir vien dėl to, nežinau, bet tiesiog labai keista, kad visi šitie liudininkai, jie nebuvo salėje išskyrus jos pačios sesę. Tai teigiama, kad jau visas mėnesis prieš visus parodymų davimą, jos šitą makiažo asistentė kreipėsi į pačią Amber ir teigė, kad aš daugiau tau nebedirbsiu. Ir jinai teigė, bent jau teismui padavė tokią priežastį, kodėl, nes jinai teigė, kad jinai turi tą ne potrauminį, o pogimdyvinį, žinot, kaip pagimdai vaikelį ir kad jinai dabar turi vaikeliu rūpintis ir kad taip pat jinai turi tą kaip ten pogimdyvinę depresiją turi ir kad dėl to jinai nebegali dirbti pačiai Amber. Kitas jos liudininkas buvo pristatytas, moteris, ir jinai vėl nebuvo teisme, viskas buvo per kamerą. Tai šį kartą jos buvo tokie kaip ir treneriai filmavimo, kaip ir vaidinimo treneriai, pas kurią jinai ateidavo ir jinai mokindavosi, kaip jį geriau vaidinti tam tikrose rolėse, ypač šitą, nežinau, treneriai, turėčiau sakyti, pasakė, kad Amber labai sunkiai sekdavosi būtent filmo metu apsiverkti, ką mes jau ir matėm, kad jai ir teismo metu buvo sunku išspausti ašarą, kad jinai verkė, bet be nei vienos ašaros. Jinai teigia, kad mes mokinomės, kaip gali jinai natūraliai apsiverkti ir tiesiog, kad kaip geriau jai vaidinti ir kad kuo natūraliau viskas atrodytų. In time because she'd be sobbing at the beginning of sessions and we couldn't work until we got her together. Yeah, I ended up having to do a lot of cushion time around her just so that we could actually get something accomplished because she was often very upset. Did you have occasion to observe Ms. Heard crying, naturally, not acting, when you had coaching sessions with her during the time that she was together romantically with Mr. Depp? I would say the last year they were together, probably 80–90% of our sessions began with her crying. That would be increasing as it went on. Ironically, she has a little difficulty crying, acting-wise, so which a lot of us do. And so, yeah, we would have to work when we were doing it acting-wise. Sometimes he would be nearby. It was a fairly small house, and he would be nearby and kind of earshot. So there were times that he was kind of just disparaging. That's a shitty role. Why would you do that? That kind of thing. But he wasn't super negative then. Later on, as it went on, he was very vocal about the negative terms. Like I said, he called it a whore part or a trash part, or a piece of shit, all sorts of things like that. Generally pretty negative if it was something he didn't want her to do. She was living at the Eastern Columbia that we went downstairs to get a slice of pizza. I think there were 4 of us, and Amber gave a homeless kid down there some money and we helped him get to the bus stop, and we came back up and Johnny yelled at her about going out and that she knew better than to be going out at night and that kind of thing. And when we tried to kind of be like, it's fine, we got pizza downstairs at the building across the street, then he just started screaming and getting really angry, so I made my way out. I lost a significant amount of weight, and I noticed it specifically because I had been in Australia doing a film, and then when I came back, so I'd been in Australia since December, I came back in February, and she was skin and bones. Bet jinai liudijo vien dėl to, nes jinai teigia, kad jinai daugybę kartų matė
kad sako, iš pradžių Amber pati nevėluodavo į mūsų paskaitas, bet laikui bėgant, jinai vis vėluot pradėdavo, tai 10-15 minučių. Ir kad visą laiką paaiškinimai buvo kodėl, kad jinai su Johnny susibarė ir kad jinai dažnai ateidavo kaip ir apsiverkus, arba kartais net ir jų pradžioj, tų pokalbių metu, jinai jau būdavo apsiverkus ir jinai bandydavo nusiraminti ir jinai vis sakydavo, kad su Johnny reikalai yra labai blogi ir kad jie vis barasi ir barasi. Aišku, jinai nepapasakojo, kad to smurto, bet teigiama, kad šita bent jau trenerė ar mokytoja teigia būtent, kad jinai dažnai matydavo ją verkiančią. Jinai kaip ten reiškia, kad 90% iš mūsų paskaitų jinai visą laiką ateidavo apsiverkus būtent. Tai čia po kol kas visi pristatyti liudininkai iki dabar. Dabar kaip tik aš gavau žinoti, kad vėl teismas prasidėjo ir dabar dar kiti liudininkai Amber pačios vėl kalba. Tai apie tuos kitus liudininkus padarysiu vėliau jau kitą savaitę video. Man labai įdomu sužinoti, kaip šitas teismas baigsis ir nežinau, tiesiog tiek viena pusė, tiek kita pusė atrodo labai toksiška, kuo toliau, tuo daugiau klausaisi. Aišku, atrodo, kad Amber daug prikūrė, ne viskas įvyko, bet galbūt iš dalies ir buvo kažkas tiesos, nes man atrodo, kad jinai maišo tiesą su prikurdama daug melo, kad atrodytų viskas daug įtikinamiau. Tai nežinau net, kuris laimės visą šitą. Ar pati Amber turės sumokėti Johnny 50 milijonų, ar pats Johnny turės Amber sumokėti 100 milijonų, ar ne viena pusė nelaimės. Nežinau, mano manimu būtų geriausia, kad ne viena pusė nelaimėtų. Tiesiog tik viena pusė galėjo pasakyti savo, kas nutiko, jei tik kita pusė tariamai gali papasakoti, kas nutiko. Visas dabar pasaulis žino, kaip jų santykiai vyko nuo pat pradžių. Tiesiog su visom smulkmenom ir manau būtų geriausia čia teisybė, nors dauguma žmonių aišku palaiko Johnny ir nori, kad Johnny laimėtų. Aš irgi šiek tiek, aš manau 70% palaikau Johnny ir likusieji palaikau Amber, nes man atrodo, kad Johnny sako daugiau tiesos negu pati Amber. Tai parašykite komentarus, ką jūs galvojat, kokia jūsų nuomonė. Ar galvojat, kad šitie liudininkai visi, kuriuos dabar pasakiau jam, ar jie visi sako tiesą ir ar jie visi irgi matė tuos smurto žymės ant jos veido, ar jie tiesiog visi palaiko pačią Amber ir meluoja vien dėl jos ir būtent tai pažeidžia įstatymus, nes mes jau visi žinom, kad teismo metu tu negali meluot, tai nežinau. Parašykite komentarus, ką jūs galvojat. Galbūt kažką praleidau, tai parašykite apačioj. Visiems geros dienos ir tuomet susitiksim kitą mano videoje. Bye!